Să putu per zhomru, what the fuck? Užteks. Jo, gėda pačiam dabar, kad kirmelės akise, galvoj. Jis galvoja, kad jam kirmelės akise. Dėl to, kad jis išgėrė alkoholio, kur mano pažįstami jam davė. Žiauru buvo, what the fuck. Sliekai. Jau savo įbalą dėl bajobėtų. Ne, viskas, tai va dabar tu tikrai nemažiuosi. Pisk nakų, žerto, pisk nakų. Atstok žmonės. Tu čia gali šnekėti, belenka, aš negaliu šnekėti. Visokius postus metė apie mane lopos. Ką aš apie tave blogo, blėt, pasakiau, nu? Ką aš tau pasakiau dėl bajobėtų, nu? Ką aš tau blogo pasakiau? Aš tau normaliai rašiau, aš tik gerus dalykus, blėt, rašiau, nu? O tu vien stumi, blėt, ir nieko, nu, įrodyti negali, blėt. Stumi ne vieno argumento, blėt, durnelė tu, nu. Gerai, pasižiūrėkite visi jo dabar sieną TikTok'o, kiek yra postų, Giedra ten, whatever. Seni babai atraukė ten ir visa kita, ir visa kita. Tu pati sakėjai, kad tavo visi vaikinai buvo babai. Ką tik čia nusišneki, visi, ką tu lopas? Aš draugavau su vienu turku pusiau olandų. Ir tada visa kita likusi laiką, 3 metus aš turėjau lietuvių vaikiną, tu lopas. Sakai, tave seni babai, piso tipo. Alright. Tu taip sakai, tai viskas, tada nebūk su manim. Nebūk, ko tu čia nori sustaikyt, ko tu nori mane pamatyti. Pats ir pisk. Prieškimės, dėjo, kad draugas. Pats ir pisk. Galo, blėt, prapisam prieš Laurinai ir Giedrė. Davai, supis. Nori pykti su kažkuo kitu, blėt, ne su manim, na, mažiau išvysti. Nu, tai pats, tu čia pradedi, nori susitaikyti, o vėliau stumin manęs. Tai ką tu čia nori taikyti? Aš tau rašiau normaliai iš širdies, blėt, tu išsiprisidėjai, blėt, kaip žertva, na. O įmečiau šaibų, įmečiau. Ora, štai gerai, žiūrėk, mes dabar liekam tiesiog. Žiokeris, įmetai. Žinome, vienas kitą žmonės ir that's it. Visk nakui. Pats ir pisk. Žertvą į baną. Ei, bet pačių bibi jam iškoinsiu, žertvą į baną. Lopas. Meškinas, dėkui, draugas. Besmirgenė, na. Meškinas, toras. Davai, Giedrė, žaidžiam iš kažko, ne? O, jau, blėt, pizdo, išsipisnėti, na, čia iš manęs. Nu, tai žaidžiam iš kažko, nes čia jau dabar gausiu, tai čia what the fuck. Nu, tai davai, lošiam iš kažkokios užduoties, mes dviesa, pas ką mažiau taškų tas darys, arba kas praloš, tas darys, gerai? Žiūrėjom. Karo, čia iš ko lošiam? Nežinau, tai galvojam. Davai, ten pritupkiu. Alright. Davai, išpem pritupimų. O gal kažkam įdomis, ne? Nusipilsiu vieną žyvą pisių galą. Išpem pritupimų, hebra, kas pras...